Prieš 1,5 metų meistras, kuris prižiūri mano fortepioną, Slava Kantorovičius, jisai man paskambino ir pasakė tokią žinią, kad Gariūnų verslo parkas įsigijo naują fortepioną Steinway & Sons, koncertinį fortepioną. Tai ta žinia buvo tiek man netikėta, kad aš jį kelis kartus perklausiau ir ar tikrai tai, ką aš girdžiu, yra tiesa. Na ir nuo to viskas prasidėjo. Pabandžius tą naują fortepioną, kilo daug visokių minčių, daug idėjų. Ir kurios dabar išsivystė iki Intermezzo festivalio idėjos. Pirmas tas žingsnis buvo kamerinė salė, kurią šis centras įrengė. Ir salės atidarymas buvo kaip tik jau beveik prieš metus laiko, spalio pradžioj, pirmomis dienomis. Ir kaip aš iš karto supratau, kad čia yra labai tokie kilnus ir ambicingi sumanymai, kad toje kamerinėje salėje skambėtų klasikinė muzika. Nes jau pats fortepiono, būtent tokios Steinway & Sons fortepiono atsiradimas, jau yra tam tikras irgi ženklas ir tam tikra kartelė. Taip gavusi, netyčia tikriausiai, tačiau iš tiesų šita erdvė, vat, kurioje vyks festivalis, turi unikalią koncertų salės akustiką. Nes klasikiniai muzikai ko reikia, kad akustika nebūtų pernelyg arba aidi, kaip pavyzdžiui būna bažnyčiose, arba kartais būna jinai pernelyg sausa, kad nėra to natūralaus aido. Tai va tas visada turi būti toks aukso viduriukas. Ir čia, kuomet buvo kaip tik atidarymas praeitais metais, spalio mėnesį, vienas iš kviestinių atlikėjų, Nikita Borisoglebskis, smuikininkas, nuėjo į apačią po jau oficialaus renginio. Ir toks buvo savotiškas jam session, kad po renginio, kada jau didžioji dauguma žmonių išėjo, jisai norėjo būtent pabandyti akustiką apačioje. Na ir smuikas tiesiog taip magiškai skambėjo, jisai grojo Bacho Čekoną, kad vat, tie keli žmonės, kurie buvo likę, mes nuėjome prie to vat, fontano, atsisėdome ir tai buvo kažkokia tai magija. Tai kažkuria tai prasme tada jau gimė ta idėja vat, būtent kažką suorganizuoti būtent apačioje. Tai vat, aš manau, kad visi renginiai, kurie bus ir koncertai su orkestru ir kamerinės muzikos koncertai, styginiai čia labai puikiai skamba. Aš manau, kad žmonėms yra keista iki to momento, kada jie čia ateina. Kad jiems keista, kad tokie dalykai gali vykti būtent čia. Iš kitos pusės, man atrodo, kad čia yra tobula vieta tokiems dalykams. Apskritai ir vakarų Europoje, ir pasaulyje tas supratimas, kad klasikinė muzika skamba tik filharmonijose, jau to nėra. Klasikinė muzika gali skambėti visur. Ir čia, šiame centre, kuris po pietų yra tuščias ir yra tyla jame, tai tarsi jisai prašosi, kad jisai, kad jame kažkas tai vyktų. Jisai reiškia muzikinį intarpą.
Ir šis terminas buvo pradėtas naudoti, kuomet operose, opera didelės apimties muzikinis kūrinys, vykdavo tam tikri muzikiniai intarpai, kurie sujungdavo vieną veiksmą su kitu. Ir vėliau kompozitoriai pradėjo rašyti intermezzo jau kažkokiuose, tai tarkime, sonatose arba simfonijose. O dar vėliau kai kurie kompozitoriai jau pradėjo intermezzo naudoti kaip atskirą kūrinį, kaip tam tikrą žanrą. Tai tokia buvo idėja, kad intermezzo šiuo atveju yra tam tikras intarpas į šį pastatą, kuris jo pagrindinė funkcija nėra klasikinės muzikos koncertai, bet festivalis ir kažkokia tai muzikinė veikla yra tam tikras intarpas. Tai vat, tai yra intermezzo. O iš kitos pusės norisi, kad tas festivalis taptų tam tikras intermezzo ir į kultūrinį gyvenimą, kultūrinėme Vilniaus gyvenime, kad mes įsiterpėme su kažkokiu tai nauju renginiu ir tuo pačiu, aišku, klausytojai, kurie ateis, tai bus jų pačių intermezzo, jų pačių intarpas į jų gyvenimą. Tai vat toks simbolinis pavadinimas, kuris, man atrodo, taip pakankamai tiksliai atitiko tą visą festivalio idėją.